Gerai, trečią treniruočių dieną taip ir prametėm. Iš tikrųjų, kai pakilau nuo sofkutės, tai išvažiavom prie ežero ir nieko gero neradom. Tai nieko ir nefilmavom. Radom iš tikrųjų hebralidekų prigaudę, bet ai, mai velnės. Trečią dieną mes ilsėjom ir ruošėmės daiktus. O dabar atvažiavom prie savo viešbučio. Šiandien registracijos ir ceremonijos diena. Tai tenais už manęs yra slidinėjimo kalnas, čia didžiulis kurortas, Ruka Village įsikūręs ant tokio šlaito, yra ir slidinėjimo trasos, ir tramplinai visokie, žiauriai graži vieta, pagaliau gyvensim ne miške, kelias dienas gal nueisim su Hebra į kokią pizzeriją. O dabar apsižvalgom, pasidarome testus ir turėsim kelias valandas įsikūrimui. Vakare burtų traukimas ir ceremonija. Įmesim video ir iš tenais. Sekanti procedūra, visos rinktinės būriuojasi prie kažkokio viešbutuko ir reik darytis testus. Čia jau kaukėta zona ir visi sukaukiam. Martė čia. Davė žaibą, Slovakai. Davė žaibą, sakė. Martėj. Duoda mes kam nors žaibą, Martė. Duoda ar ne žaibą. Va, aš jau po testo, pirmą kartą gavau tą testą, kur kišai nosi, žiauriai patiko, pradėjau keiktis, tai tenais tos sesutės juokėsi. Martė, dabar tu eisi. Žinok, ten žiauriai skauda, įkiša, kol per burną išlenda. Matas apsiverkė. Nebijai? Ne. Matukai? Ai, nu šiaip. Patiko testas? Ne. Nebuvau dar iš to gavęs, kažkaip nuėjau, galvojau, kad jums krauja. Sakau, pirštą ar vieną, sako, nosytė. Išsitraukė tą ilgą daiktą. Bet nieko. Iškentėjau. Gerai, prastestuojam, 15 minučių palaukiam atsakymų ir varom toliau. Ir taip atrodo baimės pilnas akis. Martė, žinok, neskaudės, man dabar skauda, taip atrodo, kad viskas su peiliu išdraskyta, kvepuot negaliu. Tu ateis tavo eilė, Martynai. Kodėl ašaros akise galutėsi? Nebijo? Žinok, kai kreiva pertvara ir nelenda, tai ten taip per jėgą duoda, pragrūda, kraujas išbėga ir viskas. Pip. Hey guys, how was your Sika fishing? How was your Sika fishing? I don't have secret. It's lucky. No, but the fish is lucky. But you caught some fish? No. Zero. Okay, and we thought that we don't know how to fish. Okay. Gerai, viskas. Neigiamas testas, visi neigiami. Keliaujam į viešbutį. Žvejosim. Žvejosim. Nusim tą kaukę, taigi nes irgi. Marite, net ir tu neigiamas. Gavom kambarius viešbutukę. Jis išskirstė po du, tik Pužauskas gyvena vienas. Kas per kambarys? Liuksas, vedybinis, toks telikas, nu maždaug va, kambariukas toksai, su žvyvinė apranga, gulėt ant tos lovos bus pats tas, su purvinom britkelniam, einam pažiūrėt per langą. Jo, už langelio slidinėjimo trasa ir visas centriukas, gražu. Visai gražu. O čia gulėsim su Vytu su britkelniam burvinom. Po žvejybos nusikalę. Einam pasižiūrėti, kaip kiti gyvena.
Einam pažiūrėti pas kaimynus. Kaip kaimynai? Tai čia visur vaizdai geri. Sakiau, bus labai fainai ant šitų lovų gulėti su purvinom britkelnėm po etapo. A ne? Martė filmuoja mane. Martė. Nu ir aišku, į tarpą po visų testų ir tarp visų ceremonijų pasistiprit. Vietinė picutė, Martė. Kaip 10 baliai sistemai vertini picą? 3. Stiprus trejetas. Martė yra picų ekspertas, sakė, stiprus trejetas. Kitą nusinešdavau tą buteliuką. Ceremonijų liko dar pusantros valandos, tai Martė sako, užvažiuojam į viršų su tais keltuvais ir eidami netyčiom sustojam pažiūrėti prie prūdelio. Pilna sykų, kurio elgesį mes bandėm suprasti. Mums tai padaryti nepavyko, bet šiandien pamatėm didžiulį būrį. Dar Hebra sakė ir vaivorykščių rado. Einam pamėtėsim jiem ko nors. Martė, žiek, bandžiau mėtyti aš jiem gelyčių, pažiek kaip valgo, imk žieduką. Ir krenta... O tu matai, kokio šia vaivorykštis, šia šupyti desnių nemačiau, yra, bet... Įkrentant reaguoja, kur būrys sykų, va, mes pamatysi, net su bulkaima. Pažiūrėjau, kokios vaivorykštis plauk. Mes matė jų, aišku, bet... Šitinėjimą. Bet pažiūrėk, pakyla prie krentančio, matai? O tu matai vaivorykštis, bekinį. Aš žiūriu, o, koks jie plaukė. Ne, mažiukas. Normalus. Mažiukas, čia va, prie tūto, kur... Normalus. Kaladį. Opa, matau, viskas yra, matosi, matosi. Va, ta viena. Salamonai. Čia jis įsakė, salamonai. Didelį. Salamonai, ne? Saliamonai gal. Nu, čia tie du. Žodžiu, parvažiuoja mūsų soliukas. Bandysim važiuoti mes dabar į tą kalną. Gerai, aš sėdu. Aba. Martinukai, uždaryk. Jep. Važiuojam į viršų. Martė, ką tu? Kylu. Oba. Varom. Jau. Smagumėlis, ką? Pamiršos lydės. Aš ir pamiršau. Nuvarysim su riedučiais. Prisižiūrėjom vaivorykščių, prisižiūrėjom sykų. Dabar važiuojam į viršų. Pasižiūrėsim, kaip atrodo mūsų tas kaimelis visas iš viršaus, va. O pakilom virš Suomijos su kažkokia liulka ant tokio va lyno. Vaizdas aplinkui, ten va tas rūka, koks ten village. Va čia nais yra kalnas, į kurį mes kylom. Slidinėjimo trasos aplinkui. Ir kaip sakė Martė, čia mes dabar esam kaimiečiai Beverlyje. Gerai, kad pasisekė su oru. Šiandien kaip tik toks gražus saulėtas, skaidrus oras, tai viskas aplink matosi. Aplinkui miškai, ežerai. Žodžiu, laiko iki ceremonijų stengiamės veltui neleist, šiek tiek pasismagyti. Picukė, biškį vaivorykščių pažiūrėjom. Kylam į kalnų. Kažkoks nesklandumas. Nuvažiavus, kokį, nežinau, 3/4 kelio mūsų liftas sustojo ir Martė kaip ir prieš tą COVID testą visas perbalo, permėlo. Prakaitavo stipriai. Jau, galvojau, bus kažkas įdomaus, bet pradėjom vėl važiuoti. Mūsų žemė tolsta, kaimas tolsta, o mūsų tikslas artėja, va. Užkylom. O gaila. Tiesiog sustojom, tai galvojau, jungsiu kamerą, kad jeigu netyčia nukrisim, nusiversim, tai spėtume su Bobinu po paskutinį linkėjimą pasakyti.
gerai nuo kalno pasidairėm. Čia dabar vyksta fotosesija. Reikia nusifotografuoti Bobinui prie medžio. Daugiau pas mus nieko įdomaus kol kas nevyksta. O Žauskas išvarė į šitą, į kapitonų mitingą. Ten turėtų su taisyklėm, su dalykais susipažinti, informaciją visokią, gal net jau ir burtus traukti. Ok, pasipuošę, pasiruošę, ceremonija, čia būriuojasi jau Hebra, čia kažkur už manęs buvo visa Hebra mūsų, kai kurie pasipuošę su kostiumais, kiti su džemperiukais, mes atrodom geriausiai, nusiteikę rimčiausiai, italai atrodo kaip futbolo komanda, žodžiu viskas tvarkoja, anglai su kostiumais, biškį atsitrauksiu į šoną. Čia va visi renkasi, paskui užimsim savo vietas, įjungsiu trumpam parodyt kablę vizgoje. Į ceremoniją atėjo ir elniai. Vidury gatvės. Ėjo ir praėjo. Šiandieną paglošiu, švelnus padaras, gražus. Sakėm, gal reikia kažką parsivežti į trasninką paleisti. Nu va, minė skirstosi nuo scenos, girdėjom gražių kalbų, pasisakė ir FIPS mušė prezidentas, ir meras pasveikino, ypatingai FIPS prezidentas pasveikino Lietuvą, sako, pirmą kartą dalyvauja, atrodo rimti bachūrai, sako, tikimės, matysime dažniau, taip kad Hebra, krapštykite pinigus, reiks daugiau paramų čia nais mums. O dabar visa va minė keliaujam vakarieniauti, pasistengsim. Elgtis gražiai, ne? Rusiškai nesikeikti. Nu ką, žinau, viskas bus ok. Pasižiūrėsim, kaip ten tas vakarėlis atrodo. Kokia gal kadra dar įmesim. Bobinai, kaip restoranas? Aukštas lygis. Po Lietuvėm paruoštas stalas. Paruoštas mūsų stalas. Istorinis momentas. Atneš baltos mišrainės, tada padarysim vaizdų. Ką mato? Įdarų užkirtim. Jeigu net neš baltos mišrainės, ką darysim, Hebra? Kiršlis valgysim. Kiršlis kepsim. Sykus nematomus. Nepagaunam. Ką? Nu ar te padarysi čia nais vaizdų? Sės? Sės? Galim. Traktor darai, tik pasveikam galiukus, man būtų traukti. Opa, 1, 2, 3, važiuojam. Už Lietuvą vyrai. Už Lietuvą vyrai. Važiuojam. O, viskas tas salus, ne? Neblogas. Somiškas salus. Vaikšto visom komandom prieš valgį tiekia alų. Tai mes 3 dienas atsilaikę. Dabar gavom paskanauti. Puiku. Ok, viskas. Priedėm kažkokios jautienos vyne troškintos. Vakarėlis baigtas. Į liftą, į kambarius ir mėgot. Rytoj anksti ryte keltis ir sektorius prasideda.